Šiandien bus diena be dviračio. Ir nesvarbu, kad aš atrodau kaip pasiruošęs minti. Šiandien mūsų transportas bus šitie bičiai. O kadangi iš mūsų visų džigitai nekokie, tai pagalvojom, kad ir šalmai nepakenks. Nežinau, iš tikrųjų, josim kažkur į kalnus, šitie arkliukai vietiniai, labai specifiniai, jie tokie visi labai nedidukai, bet sakė, lypa į labai stačius kalnus, nors, kaip ir turbūt ir kitur žirgai, visi sakė su specifiniu charakteriu, tai kartais pasikandžia, kartais pasimuša, kartais numeta tą, kas ant kupros jam sėdi. Laukia gerą dieną. Mano draugelis, esantis man po kojom, ne visai mėgsta mano nurodymus. Nu, bet turim visą dieną susidraugauti, tai turėtumėm kažkai susidraugauti. Gal. Kažkaip labai principinga bičia gavau. Pats nusprendžia, kada jam reikia eit, kur jam reikia eit. Nesvarbu, kad va, visą hebrą ten, įskaitant ir gidą, mano draugelis kaip vaidina kažkokį lyderį ir demonstruoja tempą. Džigitai jauja į kalnus. Sužinau savo draugelio vardą, nes kažkaip tai iš pradžių nesusipažinę jaujojom. Tai jo vardas yra Vasiko. Linkėjimai tau, Algirdukai. Ir Vasiko pagaliau užleido lyderio pozicijas. Nustojo rodyti biškį savo principus. Tai, pritarė jisai mano. Drava masyja tušėti Dala šaraba tušūri Kepčia grehyli čedila Santlit žuvalgada tūsūri Kepčia grehyli čedila Santlit žuvalgada Mes užsikėlėm pusę kilometro vertikaliai. Žirgai šlapokie nuo prakaito, kad net kojos šlapokos, pažiūrėjau, nuo žirgo šonų. Jo. Trumpa pertraukėlė, pailsint užpakaliui, pailsėt žirgam. Kur mes čia esam? Beveik 2700 metrų aukštis. Aišku, pagal sniegą jau galima spręsti, kad mes aukštokai. Čia vietinės reikšmės kalnų ežeriukas. 13 km nuo namų. Iš tikro matėsi mūsų miestelis čia vienu metu. Neatsimenu, kiek mes čia valandų jojom. Pakankamai tokiem nevykeliškiam džigitam, kaip mes, skauda kojas dabar. Ir kas baisiausia, aš man atrodo ant užpakalio mazolį turėsiu. Pietukai. Chačiapuris, oško suriukas ir pomidoras iš patos darželio. Kai tiek valandų atarklio praleidė, tai oi kaip skanu viskas. Ko žmogui daugiau reikia? Dora. Sūrė. Kokį džiaugsmą sutikia paprasti dalykai tokios situacijose. O dabar laukia sunkiauja dalis. Grįžti namo. Ir kadangi čia prisnygia,
arkliukam leistis yra slidu. Na, reiškia, mes turim jos vestis. O grįžt namo, tai visus tos pačius 13 km, kur beveik didžiojo dalis įkalnė buvo. Tai panašu, kad didžiąją dalį yra įsimpiškom su arkliukais už pavadėlių.